sporto klubas. Sporto klubas mūsų radio eteryje, čia studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius ir šiandien mes kalbėsime apie futbolą. Futbolas, kaip nekartą esame minėję, yra numeris vienas sporto šaka Alytaus mieste. Na ir apie tai mes šiandien kalbamės neveltui, nes... Spalio 4 dieną Alytaus miesto centrinėme stadione laukia lemiamas mūšis dėl patekimo į finalų veteranų lygoje. Mūsų studijoje vieši Dainavos veteranų, aš sakiau, kad treneris, bet ponas Algimantas sako, ne, aš ne treneris, tai gerai, ponas Algimantai, jūs pats savo titulus ir pristatykit tada. Mes veteranų klubą jau daugiau kaip 20 metų gyvuoja. Per tą laiką sugebėjome gal 15 kartų tapti Lietuvos čempionatų prizininkais. Dabar yra formatas 7-7 žaidžiame, dviejose čempionatuose ir 11-11. Šiemet 7-7 tapome treti Lietuvoje, o 11-11 bus antradienį 20 valandą pusfinalis. Susitiksime su Tauragės Tauru. Laimėjimo atveju patenkame į finalą, o finalas vyks šeštadienį Kaune. Praėjusių metų, 3 metai iš eilės, mes 11-11 veteranų Lietuvos čempionai esame. Tai savo tą titulą norėtume vėl apginti ir garsinti Alytų, nes vis tiek stambūs miestai, Vilnius, Klaipėda, Kaunas, nesuburia tokių komandų. Alytus visą laiką turi stiprias futbolo komandas, neseniai laimėjo 50-mečiai Lietuvos čempionatą, dabar 35 plus vėl, manau, kad yra didelės galimybės gerai startuoti ir pasiekti laukiamus rezultatus, nes pas mus tokio lygio futbolistai sakė, vieta yra viena, tai tik pirma. Na va, labai gerai. Iš tikrųjų, kada yra tas tikslas, tai čia yra labai gerai. Kada komanda sako, eisim kovoti, tai viena yra, bet kada komanda sako, mūsų tikslas yra būti finale ir vėl apginti čempionų vardus, tai daug ką pasako. Tauragės Tauro ekipa bus mūsų priešininkai spalio 4 dieną, antradienį, dar kartą pabrėžiu, Alytaus miesto stadione, 8 vakare įėjimas nemokamas. Tai kaip įvertintumėte šį varžovą? Kiekvieną varžovą reikia vertinti, nes tvarkaraštis taip paskirta, yra vienos komandos žaidžia aukštaitijos zonoje, kitos komandos žemaitijoje ir ten sprendžiasi likimas, taip dvi pirmos komandos žaidžia pusfinalį ir tiesiog žemaitijos aukštaitijos zonos po dvi komandas žaidžia pusfinalį ir kurios komandos laimi patenka į finalą ir paskui vyksta finalas. O komandos visos pajėgios, nes ir Tauragės Tauras irgi, tai žaidžia ir lygose, ir tų futbolistų taip ir įvairiuose Lietuvos klubinėjuose žaidėjų daug žaidžiančių, kaip ir pas mus, vat irgi žiūrom, turbūt bus smagu pamatyti Kačemarską, kitus futbolistus, vat žaidžiusius ir aukštame lygyje, Vytautą Lukšą, paskui buvusius mūsų Dainavos futbolistus, dauguma visi žaidę vyrai yra stipriuose klubuose ir komandos, kaip pasakyt, pajėgumas yra tikrai verta pažiūrėti, nes žmonės, vat ir Kačemarskas, prašau, kiekis metų pražaidė susienio klubuose, viską ir buvęs vartininkas Lietuvos rinktinės, bet futbolą žaidžia dar geriau. Žodžiu, vartose stebėdamas, kas vyksta aikštelėje, išmoko žaisti futbolą. Taip. Na, kaip jūs paminėjote, būtent tai yra tie žaidėjai, alitiškiai, ant kurių, galim sakyti, savotiškai ir statėsi Alytaus futbolo piramidė. Ar galim tai pasakyti? Taip. Visas pagrindas praktiškai yra alitiškiai ir... Šių metų komandoje, tai manau, tik vienas gal yra padedantis man kaip ir trenerio poste, kaip ir prie komandos, tai vienas yra Mindvydas Matijošaitis iš Kauno, bet jam irgi jau 56 metai, tai jis va toks
mielai gal jau kokią 10 metų ne už Kauną žaidžia, bet už Alytų, irgi buvęs futbolistas, viską. Ir padeda komandą. O taip visas pagrindas yra vienalytiškai. Na ir dabar dar kalbant apie būtent laukiantį susitikimą ir apskritai apie veteranų čempionatą, na, reikia pabrėžti, kad žaisti toj aikštėj ir kada, na, mes matom, kada po ją bėgioja 20-25 metų futbolininkai, tai viskas suprantama, čia jūs jau paminėjot, 35 ir plius, tai yra ta amžiaus riba, ar ne, kai galima žaisti komandoje, tai čia reikia vėl pabrėžti, kad tas fizinis pasiruošimas yra labai svarbus. Žinoma, jūs paminėjote 35 plus, dauguma žaidėjų 35 iki 40 metų žaidžia aukščiausiose pasaulio lygose, tai vienu žodžiu tas meistriškumas irgi yra, manau, kad aukšto lygio. Aišku, yra žmonių, kad ir kurie turi ir 45 metus, kitiem gal ir palei 50, bet jie visi moka žaisti futbolą ir aš didžiuojuosi, kad Alytus, kaip pasakyt, išmokina futbolistų žaisti futbolą ir jie žaidžia. Na, va, Cristiano Ronaldo 37 metai, bet jo va, jau neišleido savaitgalį į aikštelę. Nu, viskam ateina, kaip pasakyt, laikas ir gal jį neišleido, gal kitas rungtynės išleis viską, bet jis vėl, nu, jis yra komandos siela, jis pritraukia žmonės, pritraukia žiūrovus ir manau, ta komanda, kurį turi, jį didžiuojasi, nes jis komandos yra maitintojas, jis ir jo reklamos klubui naudą duoda viską ir jaunesni futbolistai iš jo labai daug ką gali pasimokyti. Na, o dabar dar kalbant apie laukiantį susitikimą, sakykite, tai viskas vyks čia Alytaus miesto stadione, kiek tai yra irgi, na, tas privalumas, kad jūs žaisite miesto stadione ant natūralios vėjos, o galbūt tai irgi iššūkis savotiškas? Nu, susiklostė tokios aplinkybės, kad jie Žemaitijos zoną tik baigė čempionatą ir nenorėdami nutesti į link vėlyvesnio rudenio, vienu žodžiu finalos padarė 8 dieną. Ir nėra kitos galimybės, kaip sužaisti. Tai tikrai aš labai noriu padėkoti Alytaus merui, kad suteikė tokią galimybę. Aišku, prisidėjo visi sporto žmonės, kur ir suteikė mums tokias sąlygas daugkartiniams Lietuvos čempionams, veteranams pasirodyti savų žiūrovų akivaizdoje ir centrinėme stadione. Tai didelis ačiū jiems. Sakykite, kiek jau ta patirtis yra, bet aš įsivaizduoju, kad su kiekvienu sezonu norinčiu tą titulą atimti, apetitas auga, tai kiek yra sunku apginti? Nu, jūs teisingai pasakėt, nes praktiškai kiekviena mieste vėl ateina tam tikras amžiaus ribos, kur tas jaunimas papildo tas komandas, vienur daugiau, kitur mažiau. Aišku, Alytus, nu, pastoviai mes pasipildom, vieni gal išeina, o dabar gal 4 kokie žaidėjai išėjo į 50 mečių jau komandą, bet vėl atėjo jaunesnių žmonių. Ir kiekvienais metais pasipildo vienas, du, nu, trys žmonės, gal kitais metais nepasipildo, bet vienu žodžiu komanda visada yra stipri. Ir tie vyresni žmonės prie tų jaunesnių gerai žaidžiančių vėl jie atrodo kaip 35 metų. Na ir dar kartą aš noriu pabrėžti mūsų klausytojams ir žiūrovams, kad būtent jūs paminėjot pasipildo, kad klausytojai negalvotų, jog jūs paėmėt ir nupirkot kažką, tai ne, tai yra žaidėjai, kurie dieną dirba, savaitę dirba, po to jau būtent ar treniruojasi, ar važiuoja žaisti, ar ne, ar čempionatą. Tai yra tiesiog iš savo idėjos meilės futbolui žaidžiantys žaidėjai. Taip. Žmonės, kurie baigė futbolininko karjerą, nu, vieni, kaip pasakyt, tuos būtus padžiauna ir visam gyvenimu, o kiti norėtų dar sportuoti. Tai vat ir yra veteranų klubai, kur mes juos subūrėme ir mes turime 3 kartus savaitėj treniruotę su tais patiems žmonėms, bendravimas, visokie turnyrai, tarptautiniai turnyrai, vat sudalyvaujam. Nu ir toks yra, kaip pasakyt, tos varžybos, tai kaip ir pramogėlės tokios biški. Aišku, viskas čia vyksta už savo lėšas, mes nei vienas, nei atlygiai
atlyginimų negauna nieko, ir, bet žmonės pareiškia norą ir patys lanko treniruotis, nori ir žaidžia, ir, nu, ir rezultatai yra. Na ir džiugu, kad gali sužaisti vienas svarbiausių mačių čempionate, būtent Alytaus miesto stadione. Tad dar kartą mes kviečiam, kaip minėjau, spalio 4 dieną antradienį 20 valandą atvykti į Alytaus miesto centrinį stadioną ir palaikyti Dainavos veteranų komandą. O finalas beje kur vyks? Kaune vyks šeštadienį spalio 8 dieną 13 valandą finalas, o dėl bronzos medalių, kurios komandos išeis, bus 11 valandą žaidžiama. Aha, na bet dar dėl to irgi, kaip sakoma, lietuvių liaudės išmintyje, neperšukus griovio nesakyk op, bet aš labai tikiu, jog ir lieka linkėti, kad susirgalių palaikymu Tauragės tas barjeras bus peršoktas, na, nes pasiruošiusi komanda, aš matau iš akių ir dega noru vėl apginti kelintą kartą. Nu, jeigu dėl Lietuvos čempionų, tai man atrodo 5 kartą, o taip dėl prizinių vietų Lietuvos čempionatuose, tai gal kokį 16 kartą, nes gal kokius 6 ar 7 kartus antri tapę būdavo taip, kad nepasisekdavo finaluose, ten ar lygiom sužaidė, ar baudinė, ar kažką. Ir daugelis praktiškai beveik kiekvieni metai prizininkai. Na ir dar pabaigoje, ar tikrai belieka tik užtvirtinti tai, kad ta futbolo piramidė, Dainavos statoma futbolo piramidė, veteranų irgi komandos dėka yra tvirtesnė. Nes, na, kaip bebūtų, mes visada žiūrim į vaikus, bet visada reikia nepamiršti, kad ir reikia gerbti tuos, kurie, na, kovojo dėl aukščiausioje lygoje, dėl apdovanojimų, ir būtent tą pagarbą išlaikyti ir rodyti jiems dėmesį. Taip, nes Dainavos klubas yra, nu, kaip širdis, ir tos visos kraujagės iš vienos suteka į tą širdį, tai pradedant nuo vaikų, baigiant veteranais, nes ir tie vaikai dar mažiukai, mes atsimenu, vat, ant mokyklos stadiono žaidžiam, jie ateina, žiūri mus, jie nori su mum pažaisti, ir daugelis žaidėjų tikrai žaidė, vat, ir dabar Žalgirį žaidžia Gustas, kuris, nu, jis pastoviai pas mus ateido labu, kas, ir sakau, daug tokių žmonių. Tai vat po trupučiu, kad taip, antras dalykas, jie pamato tą žvaigždes, vat, žaidžia, kad čia Marskas vyresnio amžiaus, nu, ir pritraukia net tiesiog ir to jaunimo dar stipriau treniruotis ir, nu, siekti rezultatų. O šita Dainavos piramidė, tai čia yra vienas kumštis, nesakau, ypatingai, vat, Žydrūnas Lukošiūnas mums stipriai padeda ir serga už tą komandą, važiuoja į finalus su mum, tiesiog, vat, kaip kumštis visą grandinį. Kągi, belieka tik tais dar prie to kumščio prisidėti mums visiems, ateiti palaikyti spalio 4 dieną, 20 valandą į Alytaus miesto centrinį stadioną. Čia Dainavos veteranų komanda susitiks pusnalio susitikime su Tauragės Tauro ekipa, ir pergalės atveju mes tada šeštadienį keliaujame į Kauną į finalą. Tad belieka tik linkėti palaikymo ir pergalės. Šiandien ačiū jums. Ačiū ir jums. Mūsų studijoje viešėjo Dainavos veteranų komandos treneris, vadovas Algimantas Morkeliūnas. Taip, ir belieka tik tais dar kartą pakviesti visus sirgti, palaikyti Alytaus miesto komandą. Studijoje prie mikrofono buvo pašnekovo kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.